Sveiki sugrįžę į Šiaulių areną rungtrukus. Šiaulių 7bet ir Klaipėdos Neptūno rungtynių pradžia. Kaip jau minėjau, Norfo studijoje tai trečioji šio sezono komandų akistata ir kol kas lygybė. Vienas vienas vidutiniškai. Tai po krepšiu stovi pakankamai rimti vyrai šį sezoną. Ir štai vienas jų. Julius Jucikas. Beje, Dainius Adomaitis prieš rungtynės nevyniojo į vatą. Elmaras iš toli. Trys taškai. Na, iš Elmaro podalį laukti. Vienas. Griciūnas po krepšiu. Nespėja. Giedrius Staniulis. Puikus Janavičiaus perdavimas. Žingsnį aukštyn, kuomet persikėlė į Neptūną. Ir dar vienas tritaškis. Nojus. 6 sekundės. Klaidinančių judesių, kaip sunku sugaudyti šį amerikietį. Vienas prieš vieną. Kampo čia Klaidas Metrikis. O matas Jugėlas, prašau. Greitas Šiaulių išpolis Stankevičius. Ir Paulius Danusevičius. Mažina skirtumą. 16 naudingumo balų. Urbučio sąskaitoje. Čia vaikus perdėjimas. Ilgai užsitęsusi Neptūno ataka. 3 sekundės. Jugėla pats ją užbaigė ir pataiko. Dainius Adomaitis. Ir čia matas Jugėla deda kamuolį iš viršaus. Elmaro judesiu, kai puikus driplingas. Prieš tai matėme įspūdingą verkstę. Kaip komfortiškų balą šios dienos rungtynėse. Sabetskis čia akivaizdi pražanga ir dabar jau Klaidas Metrikis. Matas Jugėla šiose rungtynėse, kuris jau 10 taškų yra surinkęs. Ir čia pelno dar 2. Trečio kelnio pradžioje. Jucikas užtvara, Janavičius Jugėla, šis iš toli. 3 taškai. Per. Gailius, na čia jau reikės improvizuoti. Gailius meta per Urbutį ir pataiko nuo lentos. Wow, Zabeckis. Iš toli. 3 taškai. Šiauliams labai reikalingas metimas. Kiti mažiai, kai Janavičius grūmėsi dėl kamuolio, su juo jau Elmaras, taikus metimas tranzicijoje. 3 taškai. Čia yra tas. Jie tai pirmauja Šiauliuose. Ir jau 23 nuo. Čia gražu, Martynas. Gailius į kampą mažiai, kai vėluoja Stankevičius ir tuo naudojasi Martynas. Leido užsimti geros pozicijos Sabeckis Benui Griciūnui po krepšiu. O Leimanio metimas labai netaiklus. Galimybė Šiauliams greitai atakai. Puikia pozicija užsiema, bet ne tiek puikia. Rekordas šiame sezone bet ir Lietuvos krepšinio lygoje. Tarp visų komandų? Taip, taip. Taip, taip. Griciūno taškai. Ir komanda, kurios klaidų skaičius ne kartą 20 viršėjo šį sezoną. Janavičius. Pagaliau pirmieji taškai šiose rungtynėse. Čia reikia prasižengti. Elmaras meta ir nepataiko. Na, Adomaitis nepatenkintas tuo, kaip leido išmesti kamuolį Elmarui Janavičius, bet vis dėlto Neptūnas išsikrapšto.